Labą dieną, ketvirta diena, kai dirbam prie mūsų papuvusio pasato. Tai šiandien pagaliau yra baigta viskas su durelėm, tadukas viskas sušveitė, sušpakliavo, dar kartą sušveitė ir sugruntavo. Aš savo ruoštų ryte padariau šitą trūksamą buvus panelės gabalą. Čia dabar kaip ir normaliai viskas yra. Tada turėjau pasėmęs arkas jau ir įvirinau abiejų pusių arkas. Čia dar paspakliuosim biškį, patepsim, viskas bus gerai. Kitoj pusėj irgi virinam, čia kaip pasakyt, kai viską ruošimės virinimui, pamačiau, kad kur užpildymo šliongas buvo tiesiog išpakliuotas į šitą savo vietą. Tai biškį padaužėm, špakliaus nebeliko, bet tikriausiai šitą visą skylę mes užvirinsim ir nusipirksim kokį pasportintą dangtuką ir būsim krūti. Toliau bevirintą tarkas kitam gale, čia padaužius iškritų pusę dalykų, taip pat aišku, kurioj pusė yra. Ir dar buvo viskas bandyti taisyti makrofleks, iškrapštinti tą makrofleksą, nieko neradom, čia rydinos darbai, nieko čia labai baisaus. Ir dar viena nebaisybė buvo po apačią atsivėrusi, čia prie tos pačios arkos beieškant. Tai landžerone buvo irgi visiškai skyliai, nieko čia nebuvo lygę, tai maždaug bandžiau iš vieno gabalo 2 mm išviesti, nepavyko man susitvarkyti su tuomet maksus karda, tai čia bus suvirintas užviesti, neaišku, nelabai tvirtumų priduoda, bet gal bus biškį stipriau negu buvo makrofleksas. Ir bevirinant šitą naują mano šedevrą, man pasibaigė suvirinimų vėlą. Tai čia yra šios dienos darbų pabaigtuvių priežastis.